Nu į labukas. Šiandien tikus iš Zebra jaudos. Dryžės išlipau ir patekau į baltųjį dryžį. Nes šiandien graždienėlį, tai lipsiu jau į jums žinomą kalną, gal ne visiems, gal tik kai kuriems, į slidinėjim trasos kalnioką, Marikulina, a kaip čia vadinas, ir pabandys nuo pasiskraidyti. Tai žygiai pačiam daug niek nefilmausiu, kadangi jau čia yra daryts filmavimams. Kažkas jau vest matė, tai pagrindinis akcentas bus pasiskraidim su dronu. Paskui dar nesiminauju vien vietėlį, esu užmat žemėlapį, ką gal reikia naudėti, pasižvalgyti, nes šiandien, manau, bus daug įdomesnį daina, negu kad prieš tai buvo geras kalnas ir per rūką nieko nesimatė. Šiandien saulėlį šveit, debesiuką ir keli, bet tikra nebaisi. Taip, kad ihu. Kelioks čia nie kažko įspūdings, po truputėlį tik vis laik kelsti viršų, nėra status, nėra didelių akmenų ar skaldos, nėra neslidžių akmenų šį kartą. Tai pobėžkite tepu link viršaus ir viskas. Ko čia daugiau papasakus apie nu. Žmonių kol kas nesutinku, nes tikriausiai vis žaidžiat futbolą pačiu. Iš pat ryto į žygį. Nejau. Laukiau, kol išsigiedrys, kad būčiau įsitikinęs, kad iš tikrųjų jas kažkom pafilmuoti, kad užlipsiu virš vėl nebūtų srūka. Tai, kaip sulaukiau saulėlis, tada ir pasiledau į žygį. O, kad čia šveit. Saulė. Turim takėlį imitaciją, tipo tiltėlis iš baržų. Aišku, gal kaprilin stipria, mums atlikt savo funkciją. Bet kol kas, manau, kad nereikėtų. Kas čia ant to ženklo, visiškai niek nesuprasti. Aš čia stop. Peinelė. Sutrypta. Mačiau daugiau čia tų mūsinių ir visokių. Šeimyną paremta kažkur. Prisivakščius. Aš tikriausiai lesius kitą pusę. O, kad žinot, nepatinka grįžti pačkėlį. Tai aš dažniausiai jam žiedinis žygis. Hej.
Galvoju, kad čia vėjindai dėl šeimiai, bet pasirodo ne. Čia iš kelių žmonių. Batas pakaruoklis. Reklokacija nusiųsti samuškinio vėlinsykį. Tegu atvar nuspėrti. Šiaip man reikėtum eiti idėją šinį. Norit pasiekti viršūnį. Bet jeigu aš esu į kairį, o žinot kas į kairį? O kairį yra mano mėgstamiausi posė. Nes aš vis laik stengiuosi eiti į kairį. Astut nesiklausyk, buvo mane batai bus. O jūs tai jau suprasti, kodėl kairį posė ir geriau. Nes čia mes turėtumėm prieiti kitą lokaciją įsiveitų. Bet aš įkertu, kad ne šį kartą gal. Ai, ne, šį kartą. Žiūrėkite, ir vėl. Ir į dešinį, ir į kairį. Ten mes į kairį. Kiek ten sak, rekord pasisokti tom pat pusį, kad dėtume atgal į savo kėlį. 4 bent kartus. Pagal kvadratį ir gautumės. Užsilepkiam į viršų. Kad čia bus kokį vytelį dronų pasikelti. Nes dar iš Ronksenų pakelti nemoku. Reikėtum pasimokyti. Nes tokios štaveitos man sunkiai ir pakelti nulėsti. Nes matot, atrodo į tokių lygių veitų, bet iš tikrųjų tai žulė, tai akmuo koks kers. Ir ant sudaužų sparnuotų jau. O čia šitą tai turėtum išėti. Kaip manot, kas yra dronų pilotą eitikių čia pas mus? Ir bent jau Stasys tikrai, ką žinau, ką yra. Va, žiūrėkite. Koks vaizdėlis. Mes kažkom panašaus turėjom praeiti savaitę matyti, dar gražiau turėjo būti. Bet turėjo būti, tik tas nebuvo. Jo. Aš šiandien čia kažkur va iš tos veitas turėčiau pasileisti dronas ir į viršų. Yra erdvė, kur nam kelti. Tai viskas turėtų man pavykti. O gal čia šitą geresnį būtų lygiai veitą. Jo, iš to žulintų kažkai trumpą į palesiam.
Nu, nebloga pasiskraidžiau su dronu. Nuskridau čiurznait kur. GPS tikriausiai nepasigavo laiku, o ką pagavo GPS, tai Tinas mums nusistatė numus ir bandžiau parsiginti šiandien iki savęs, bet man nepavyko anom parsivesti. Tai nuleidau saugio vietų su joysticku ir dabar, kadangi daug maž žinau, kur galėtum būti vietą, tai dabar keliaunu pasiimti. Viskas atsijungi nuo mano joysticką ir aš jau nebematau, kur rondas dabar. Ir jeigu kas nors pasiėmi, tai vadins, aš beturiu tik tas joysticką, o droną dronau nebėra. Bet aš nuleidau tokių vietų, ten kur žmonių nesimatė. Gal nebus niek. O gal kaip šito vietų ten ir buvo. Kas čia žin? Kaip čia dabar reik nušokti mane. Toks. Opa. Dabar reik. Man raston takėlį savo. Čia tas sen niftų neįtom posė. Gerai, atsijungu, papasakojau naujiems. O dabar einu toliau. Iškuoti savo droniok. Senu man vien nuotikė tik tas tau dronu kol kas. Matau toną aikštelę, kur mačiau iš drono, un ta vien žmogus sėd. Tai ons gali ir matyti, bet ten priekį. Aš matau ten tus vomius. Ta žmogien sėd sausinėm. Gal ons ir negirdėjai. Tikėkimės. O aš dinas nuleidau už ten tų kandų visų. Tik saugesnė aikštelė atrodė. Tai aš dinas paleidau. Bet šiaip man dar reikėtum sanu skraidyti taip, kad nepaleisti iš akiračiaus. Nes aš matau, kad aš galėjau kažkam padovanuoti kitaip. Jau grįžo ir signalas, kad susijungi su joysticku. Čia jums saulė labai šveita. Susijungi su joysticku, drons. Tai turėčiau šiandien kažkur čia šitą rasti. Čia šitą šūnins ir un tą golą matau. Draugėlis. Sėkminga nuleidau šiandien. Vis tvarkinga. Tai nors teik daug. Kon pasimam durnioką ir einam toliau kunkinti. Pasileidau durnioką biškį skraidyti patį. Tai čia dabar dar visų šitą vėjoks man filmon iš visų posių bandą. Tegul dar. Iš tikrųjų, norėjau aš pasidaryti kavelį atsigerti. Ten tuo veitu, kur buvom prieš tai, kur teko pabėgti, nes droną pamečiau. Tai teko palikti ant veitų ir dabar lėpsiu čia pat kalnas iš drono matys tą viršūnį. Tai atsigers šanus. Čia tos kavelis pasidarys. Ant šitą to kalniok viršaus yra staliuks. Tuo pačiu pasikeisiu bateriją drono, nes numarinau vėją. Ir kadangi čia visiškai atvira vieta, tai bandysim dar pakelti. Ir pasitreniruoti su joystickas. Nes kitaip aš vien graž dieną neatseks, netras. Ir dabar leidus tiesiau į kažkoks sausuolis eglis.
Nes šiandien buvo pažymėjęs, kad lėskis namiai. Tai ant grina ant kažkokių 3 viršūnių. Tai sustabdžiau ir skridau tol, kol atpažinau veidą ir šiandien nuleidau saugę. Tai gera baigės. O jeigu nebūčiau buvęs čia niekada tūs galus, tai čia nežinau, ką būtum pasibaigę. Užsikaičiau kavelį. Dabar reik bandyti pakeisti drono bateriją, nes yra tušti. O aš dar noriu paskraidyti. Tai va, baterija laikos tokiam. Ištrauka, manau, iš šiknų sanam. Taip. Ir įdam naują. Kas čia? On trepkaš. Ot molkis. Va. Droniuks paruoš skraidimo. Matysim, kaip on skraidys ant vėjaus tuik. Nu, gal nelabai didelis asvies. Matysim. Vonin reik patraukti, nebreka nu čia mums ant to stalą. Katiliuks normaliai verd, nors yra vies, gal užpūs. Bet ne, šnypšt, ką priklausai, turėtum neužilgų žvėrti. Užsiplikysiu kavos. Ton kavelį iš tikrųjų galėčiau dėtis nustalą, nes bandysim nustalą pakelti sonau. Ir ant stalą nusileisti paskiau. Graži vaizda. Ot, pasak. O, vanduo užvirė. Vandenėlis užvirė. Jo, vandenėlis verda, užsakėm. Viskas. Dabar kas mums liek? Atjungti ir užsiplikyti. Nuskania. Pasiskraidžiau su droniuku. Valdyti visiškai nemoku. Aišku, pakelti ir nusileisti čia problemų nė. Bet kad gražiai ratą apibriežti skrendant, nepavyks. Tenų kampas, zigzagas. Neišen dar. Tai pakelstu į viršų, aplinkau savo vašį apsuku, tada gaunas normaliai. O jeigu gražiai ratą padaryti, neišen. Tai reikės pasižiūrėti kur nors kaip filmoką, kur ton funkciją atrasti, kur on savaime. Apskrend pažymėtą tašką aplinkau ir padaro gražiai video. Išskraidžiau, sakykim, šiandien 2 baterijas, bestreniruodams, besimokydams, bet šiaip niekai ir neišmokau gerą. Tik supratau vieną dalyką, kad man dar kažkur nuskrėsti nu savo vašiais negalima. O tai greitų laiko galės aš pats išmėti viršūnis, nebent filmauti ir įsivaizduoti, kad turiu droną. Kavelį labai skania geras, čia gamto pasaka. Aten žmonės pasižiūr. Paklausa, ar skania. Aišku, skania. Norėtum ir raniai, bet ne to, kaip sako. Nu, ne tu. Tai vat. Ta gera gaidelį
gal ir užbaigsim šiandienį čia ton žygį, filmavimą ir kitų žygių. Čiau.